jūsų pirmtakai ūkio ministrai buvo atėję iš verslo pasaulio, verslininkai praktikai. Štai vat klausimas, kurį pateikė mūsų socialinio tinklo viena iš skaitytojų. Ministrė, privačiame sektoriuje esate sukūrusi bent vieną darbo vietą, jeigu ne, ar tokių praktinių žinių nepritrūks jums būnant ūkio ministrė? Jūs žinote, na, aš versle nedirbu. Versle nedirbu, bet aš nemanau, kad tai yra mano trūkumas. Aš labai intensyviai susitikinėju su verslininkų asociacijom. Ir tas 12 metų Seime ekonomikos komitete tikrai davė man didelės patirties, aš pažįstu žmonės. Na, ir būtent tos problemos jos iš karto kyla, susitikus, jas analizuojant, galima rasti sprendimus. Žinote, kartais geriau neturėti savo verslo, nes paskui nagai užsiriečia į save ir tada prasideda viešųjų ir privačių interesų derinimas. Aš manyčiau, kad kai kada tai yra privalumas. O kokie yra jūsų nuomonė, ministrė, mūsų regioniniai pranašumai? Na, mūsų regioniniai pranašumai, kad mes turime galingas valstybės pašoniai, trečiasias valstybės, tai tarkime vystant turizmo paslaugas, sveikatinimo turizmą, konferencinį turizmą ir galbūt medicininį turizmą, aš nepaminėjau, turizmas yra po ūkio ministerijos kuravimo sritim, tai mes tikrai galėtumėm šitoj srity padirbėti ir čia mūsų pranašumas, nes lietuviai dar nepamiršo rusų kalbos, mes turime, na, kuo greičiau suremti pečius ir pereiti nuo iškastinio kūro, aišku, nuo importuojamų brangių dujų prie biokūro, nes tuose savivaldybėse, kur yra pereita prie biokūro, aišku, ne 100% dujų ten irgi reikia, tai ten šildymo kaštai yra bent jau 10 centų už kilovatvalandę mažesni. Aš matau čia ir būtent tai, kad kapitalas neišvežamas iš Lietuvos, o lieka dirbti Lietuvoje ir atsiranda darbo vietos mūsų vietiniam žmonėm. Gerai, ir pirmas iš tikslų, jeigu jūs norite konkretaus tikslo, tai yra, reiškia, Kauno elektrinė, kuri yra vadinasi Petrašiūno elektrinė. Jinai yra 50 megavatų. Galbūt pradėsime nuo šiluminės, ne nuo kogeneracinės. Ir tai būtų tiek valstybės investicija, tiek Kauno savivaldybės investicija, kuri sudarytų konkurenciją dabar egzistuojančiai termofikaciniai elektriniai. Koks procentas yra dabar naudojamos biokuras, kokį procentą sudaro dabartinės bendros mūsų energetikos sistemos ir kiek įsivaizduojat galima padidinti šitą procentą? Mes galėtumėm padidinti vos ne iki 30% per kokius 4 metus, aš sakyčiau. Ar galima teikti, jog ūkio ministerijos 2013 ir galbūt ir vėlesnių metų, jeigu viskas bus tvarkoj su jūsų koalicija, darbai būtų tokie, kad padidinti biokuro naudojimą Lietuvoje, na, maksimaliai iki 30%, konsoliduoti verslo duomenis ir sumažinti į kontroliuojančių institucijų skaičių, suteikti prioritetinį statusą tiems eksportuotojams, kurie eksportuoja ne žaliavas, o gaminius, ir ieškoti naujų investicinių partnerių naujos ekonomikos šalyse. Ir ne vien, mes dar nepalietėme viešųjų pirkimų problemos, nes po ūkio ministerijos stogų susikūrė ta centrinė pirkimų organizacija viešoji įstaiga, kur, na, valstybiniai ir savivaldybių pirkimai didelių mastų vyks būtent per šitą organizaciją ir elektroninė erdvėje. Ir norime, kad, reiškia, paslaugos, kurios bus perkamos daugiabučių renovacijai, irgi vyktų elektroninė erdvėje, kad būtų viskas daroma kuo skaidriau. Ar planuoja jokia ministerija investuoti į tokį, na, galbūt sakyt, galima sakyti, kaip ir ilgametį skaudulį, kur niekaip nerandama teisingo atsakymo, į Lietuvos įvaizdžio kūrimą? Na, nežinau, buvo
keli bandymai, ne visai sėkmingi, aš manyčiau, kad Meilutytės proveržis, ta Lietuvos įvaizdį kaip veržlios ir drąsios šalies, iš tikrųjų, na, ir jo žinomumą pasaulyje padidino. Aš manyčiau, kad va, ta, tos geros eksportinės prekės, kurias mes eksportuojame į kitą šalis, yra na, Lietuvos vėliava. Aš nemanyčiau, nereikia kurti naujų šūkių. Aš manyčiau, kad kol kas gal susilaikome. Paskutinis klausimas ministrui, jūs esate viena iš ministro kabineto narių, kurie aktyviai dalyvauja socialinėje žiniasklaidoje. Tačiau tos sociumo nariais pasitiko gan dviprasmiškai. Kokie dabar yra jūsų įspūdžiai apie labai aktyvų socialinį tinklą Lietuvoje ir kokias matote jo naudas galų galia ir savo tolimesnėme darbe? Na, žinote, ta socialinė žiniasklaida, jinai vis labiau ir labiau plečiasi ir tai yra svarbi dalis, man kaip politikė, aš esu ir Seimo narė. Ir tikrai reikia padirbėti, bet tai yra labai laiko imlus klausimas. Ir tam reikia skirti nemažą dėmesio. Kol kas, na, aš parašiau, kad prašau paliaubų ir leiskite nors šiek tiek apšilti man kojas energetikos ministerijai, bent jau susitikti su departamentais ir kai jau turėsiu laisvesnės rankas, tikrai pradėsiu šibiai tą rašinėti ir atsakinėti. Bet ar matydami jūsų įrašų žmonės žinos, kad jie bendrauja su ūkio ministerija Birutė Vėsaitė ar su jos socialinio tinklo profilį aptarnaujančią sekretorę? Arba sekretorių. Arba sekretorių. Kodėl sekretorė? Ne, tai žinote, gal tiesiogiai ten tiesiogiai sėdėti prie kompo ir atsakinėti, aš gal ir neturėsiu, bet į generalinius klausimus tikrai turiu, na, tokių trumpų ir šmaikščių atsakymų, bet šiandien, na, rankos dar per trumpos, kad galėčiau prieiti prie šį. Taip, matom, kad darbų sąrašas yra tikrai didelis, metai ilgi, bet jie netrukus praeis, manau, kad stebėsime tai, ką daro ūkio ministerija, kas sekasi. Pagirsime, kas nesiseks, kritikuosime, tokia yra ir mūsų misija. Aš dėkuoju ūkio ministrei už jūsų laiką šį vakarą. Tai buvo ūkio ministrė Birutė Vėsaitė ir mes po trumpos reklaminės pertraukos tęsime pinigų kartą toliau.